Keleiviai ir šunis. Per kaimą sutemus keleiviai du ėjo ir meiliai tarp savęs patyliai kalbėjo. Tik štai iš po vartų sulojo šunytis, pamatė keleivius ir ėmė juos vytis. Ir antras, ir trečias išbėgo iš kelio ir taip susirinkę. Lojo ant žmogelių. Jau akmeniu mesti keleivis vienstaikė, bet antras, jo sėbras, jam ranką sulaikė. Et broli palaukė. Ar gali tikėti, kad akmeniu šunį priversi tylėti? Keliaukime mudu, nusibos jiems loti. Matys, jog nebijom ir turės nustoti. Teisybė pasakė, vos varsna nuėjo, jau šunės mažumą nutilti pradėjo. Kai prieteliai varsta, kokį nukeliavo, jau šunės gulėjo, visi namuos savo. Žmogeli, jei tavo ir sąžinė grįna, nepaisyk, kad šlovė tau plėšo kaimynai. Teisingu keliu eik, žinoki, jog paikas. Nors loja, nustoja, kai praeina laikas. Vilkas ir ėriukas. Ėriuks, ištroškęs sykį vieną, nubėgo gerti pas upelį. O plynė atnešė tą dieną, ten pilką į vilkelį. Vilks, vos išvido tik ėriuką, padryk prie jo ir jau aplinkui suka. Bet aikydams parodyt, kad ras teisingai, baudžias tik tai kaltus, surinka jis baisingai. Tu, diegė prakeiktasis, iš kur drąsumas tasis? Sumurzinu snukiu čia vandenį man teršt. Aš galvą kiekvienam nutrauksiu, kas tik norės man ką paveršt, ir su tavim ilgai nelauksiu. Jei man šviesiausias vilkas duotų tik drąsumą išreikšti mano nekaltumą, tai pripažinčiau, kad nuo jo šviesybės pavandeniu per 100 žingsnių aš stovėjau ir iš teisybės jam gėrimo sudrumsti niekaip negalėjau. Na ar tai aš meluoju, tu stačiokia? Kaip išdrįsai užbliauti kalbą tokią? Dabar prisimenu gerai virūti, juk užpernai išplūdai tu mane truputį, o pamenu, turbūt net šitoje pat vietoj. Dar užpernai manęs nebuvo nei ant svieto. Tai tavo brolis, tad mane iškoliojo. Aš neturiu nei vieno brolio. Na tai kas nors iš tavo giminės, man pikto geidžia šunės, piemins ir visi jūs, o tavo giminė... Tai persikioja įsigijus. Na, mano priešininkai mane dar paminės. O tu už jų kaltes man užmokėsi. O aš kuo kaltas? Ar dar netilėsi? Nubodo man klausyti tavęs. Jau kaltas tu dėl to, kad mane ėsti spiria. Ir tuoj ėriuką į dantis pagavęs, nusinešė pietums į tamsią gyrę. Ant svieto dedasi taip pat, prieš tvirtą, silpnam visur visat kaltu, būt skirta. Dramblys ir mopsiukas. Štai dramblį kartą gatvėmis vedžiojo. Matyt žmonėms pasižiūrėt. Tai retenybė jų pas mus, ką be kalbėt. Ir dramblį tą būri žioplių sekiojo. Staiga, mopsiukas priešais jį atbėga, pamatęs dramblį, puola rodyti jėgą. Ir cipt, ir lot, ir šiept aštrius dantis. Nalenda drambliui tiesiai akis. Tik apsijuoksi, liaukisgi kaimynė. Ar su drambliu gali tu eit grumtiniu? Jam sako sargis. Tu žiūrėk, jau užkimai. O jis žingsniuoja savo pirmin ramiai.
ir į tave net dėmesio nekreipia. Atsako mopsis. Man tai drąsos tik tai suteikia, kad be grumtinio aš galiu greit pagarsėti drąsoliu, tegul gišūnės sako. Tai mopsis, jis matyt stiprus, kad net pastoja drambliui taką. Pastabusis. Bičiuli mano sveikas, kur buvai, sakyk? 3 valandas muziejuje praleidau pirmą syk. Tiek visko ten mačiau, kad akis mane šoko. Iš nustebimo net papasakot nemoku. Nueik, bičiuli, pats ir pamatyk, kokiais ten gyvais menės pasitinka, kokiom ten išmonėm gamta neišradinga, kokių žvėrių, kokių ten paukščių aš mačiau, kokie drugeliai, vabaliukai, žiogelis, musės ir svirpliukai. Net už smaragdą žėrį skaiščiau, mažesnės už sektuką jų galvytės. O dramblį, ar matei, kaip jis atrodė tau? Turbūt kaip kalnas, ar ne taip? Atspėjau? Bet ar jis ten? Ten? Na, kaltas aš brulau. Mat dramblio aš ten nepastebėjau. Asilas ir Lakštingala. Pamatė asilas Lakštingala sodelį ir sako jai. Klausyk, draugužė, girdėjau, nieks tavęs dainuot pralenkt negali. Pradžiugink mano tu širdužę, kad spręs galėčiau, ar išties tu nepralenkiama teisingai vadinės. Ir tuoj Lakštingala pradėjo savo meną. Ji čiulba, ulba, švilpauja, pledena ir 1000 garsų nusuokdama ripuoja. Čia nykstančiais eidais čiurlena, čia toli, dudelė, liudnai tutuoja. Čia smulkiais karoliukais krūmais tyvuliuoja, nusilenkia visa gamta prieš numylėtinę auroros. Nusidvelkia vėjelis, tyli paukščių choras ir sugulė pievelėje banda. Piemuo, bijodamas kvėpuot, vien stebi čiulbonėlę ir nejučiom kada, paskendęs čiulbesi, jie šypsos piemenėliai. O asilas ir ėmęs kaktą stobrin, kai baigė giesmininkę, taip jai vobrin. Pusėtinai, pusėtinai, galima sakyt sklandu, tavęs klausyt nenabodu, tik gaila. Neturėtų pažinčių tarp mūsų gaidžių, nes dar puikiau tu išmyklėtum, jei pasimokyti pas juos galėtum. Nuo tokio kritiko, kvailai, tiesmuko, Lakštingala už jūrų marių spruko. Būt gera, kad ir mes tokių teisėjų neregėtume. Lydeka ir katinas. Bus juoko, jei kepėjas siūt batus bandys, o pyragus ims kepti batsiuvys. Nepadarys jie nieko gera. Be to, čia pažymėti dera, kad tas, kur mėgsta griebti svetimo dalyko, vis elgės už kitus kvailiau ir atkakliau. Nors mato, kad jam darbas nepavyko, jisai veikiau, sutiks pakelt visų juokus ir papeikimą, nejau už jį išmanančių daugiau, paklaus ir paklausyt protingo patarimo. Plėšrioji lydeka su mane kvailę mintį, kačių pelningą verslą išmėginti. Ar gal žuvies jai maistas įkyrėjo, ar nelabasis pavidu kankint pradėjo, tik ėmė katinu jinai kalbėti,
kad turinti jinai troškimą seną. Pelių su juo pagaudyt klėti. Bet palūkėk, ar tu pažįsti šitą meną? Pradėjo katinas niurnėti. Aš čia matau ne vieną kliūtį. Galikuma gėdingai žūti. Juk reikia savo verslo meistru būti. Niekai, kumeli, ir čia ko bijot pelių. Mes eidavom medžiot ir ešerių. Na tai gerai, eiva. Išėjo, ieško, bando. Priedė katinas, pavyko ją medžioti. Ir eina jis kumos ieškoti. O ta jau vos gyva, pelekai nukapoti. Ir žiurkės vargšiai uodegą nukando. Pamatęs, kad kuma kur dėtis nebežino, jie leisgyvę atgal į kūdrą nudangino. Tai pamoka lydekai. Čia ir pamokslas seka. Dabar žinosi, kur sėkmės ieškoti. Peles, ne tau kumut, medžioti. Lokys darbštuolis. Pamatęs, kad valstietis neblogai gyvena, iš medžių lenkdamas lankus, o be kantrybės darbas tai sunkus. Lokys taip pat gyventi iš to sumanė ir ėmė eiti per miškus, tik traška, braška net už mylios, beržai, lazdinai, guobos žilos, po lokio kojom žūsta, kaip matai, bet nesiduoda amatai. Jis eina pas valstietį patarimo. Valstieti, koks dabar čia nelabasis ima? Medžius man laužyt nesunku, bet negaliu sulenkti jų lanku. Sakyk tu man, kur slypi ta gudrybė? Kaimynas tarė, kai žiūri, tame kokumai neturi kantrybei. Gegutė ir gaidys. Gaidelį mielas, kaip gražiai tu giedi ir balsingai. O tu, gegutė, tu sesytė, vedi taip lygiai. Maloningai, visam iške tokios nerasi čilbonėlės. Tavęs, kumulį, per dienas norėčiau aš klausyti. Tu, nuolatos čilbėki, gražulėlė, nes kai tik tai čilbėjus tu nutyli, didžiausias jelvartą sukelt širdį gali. Ir kur, balselį tokį tu gavai, jis skamba, taip maloniai, melodingai ir lengvai. Matyti jūs visas taip atrodote, kukutės. O kai jūs gėdat, kas lakštingala? Niekai. Dėkoju, kumai, bet sakau tikrai, kad gėdi pats puikiau nei dangiškos paukštutės. Visi patvirtint gali šitą. Čia žvirblius tarė skrisdamas pro šalį. Čik, čirik, draugužiai. Nors užkinkit judu girdamies, sakau jums tikrą tiesą iš širdies. Jūs muzika kiekvieną atbaidys. Už ką gegutė gyrė taip mielai gaidelį? Už tai, kad gyrė ją gaidys. Kvartetas. Išdykelė beždžionė, ožys mekionė, lokys ir asilas paikys įsigėdė sugrot kvartetą. Gaidų greit įsigijo, boselį, altą, du smuiku, aptiko jaukę vietą po liepelėm ir sėdo publiko žavėti. Sukirto smyčiai net klaiku. Stop! Brolyčiai,
suklikė beždžionė. Tai nereikėjo nei pradėti, jei neišmanot, kaip sėdėti. Pakeisime vietas ir mums įvyks svajonė. Prieš altą pasodinkit bosą lokį, o prieš mane antrasis smuikė groki. Dabar, kai kirsime draugai, tai šoks kalneliai ir miškai. Susėdo, vėl pradėjo jie kvartetą. Dėja, jis dar bjauriau skambėjo. O, palaukit, aš radau sekretą. Čia rėkti asilas pradėjo. O, tada tik muzika dar neįskambės, jei sėsime mes iš eilės. Paklausė asilo, susėdo eilute, o muzika vis tiek, kaip neteptam rate. Dabar katims visi jie rėtis ir dėrėtis, kaip sėsti ir kurio klausyti vado. Bet štai lakštingala lepelė atsirado, tad puolė klausti jos, kaip tą pašalint kliūti. Čia taip ir taip, jie sako, viską jie išdėstė. Tu sutvarkyk kvartetą, būk gerutė. Štai gaidos, instrumentai. Reik vien tik nustatyti, kaip mums susėsti. Ir sako jiems lakštingala paukštytė. Draugužiai, muzikantas turi grot mokėti ir švelnesnės ne jūsų ausites turėti. O jūs vis tiek kaip sėsit. Būt muzikais nesugebėsit. Tuoj ir rytoj. Trys vaikiukai, pelėdžiukai, sutupė į pušį. Čia visokių mokslų moko juos pilka motušė. Parašykite ant lapo A ir B vaikeliai. Oi, mamytė, skauda snapą, mana gelį gelę. Nerašykim raidžių tuoj, parašysime rytoj. Tai skaitykime, pasakė motina pilkoji. Man, mamytė, skauda akį, man, mamytė, koja. Neskaitykim, mama, tuoj, paskaitysime rytoj. Atnešė pelėdą pelę, nusileido į pušelę. Pelėdžiokai net pašoko, duok, mamytė, pelė tuoj. Bet dabar pilka mama, šūkteli nulėkdama, pelę gausite rytoj. Didžiausias tinginys. Juoda, mažytė skruzdėlytė, sulinkus po pušies spigliu, brazdėjo pagirio keliu. Pavėsi, meškinas gulėjo ir darbšė skruzdė pastebėjo. Sakyk, neužauga juodoji, kur tu skubi, kur repetuoji? Naujus namus statyt skubu, aplinkui mus šimtai darbų. Verčiau prisėstum čia prie tako, rudasis meškinas jai sako. Patinginiautum, pagulėtum, kaip aš, rebėtum ir storėtum. Matai, nedirbu, o esu žvėris didžiausias iš visų. Jam tarės, kuris dėlė drasi. Didžiausias? Didžiausias tinginys esi tu iš visų. Šunys žaidžia. Romukas stovėjo prie lango ir žiūrėjo į gatvę, kur saulėje šildėsi didžiulis šuo sargis. Prie sargio pribėgo mažutis mopsas ir ėmė jį puldinėti ir loti. Stveriojo jam dantimis už stambių letenų, už snukio ir rodėsi labai įgriso dideliam ir niuriam šuniui. Na, palauk, duos jis tau garo, pasakė Romukas. Pamokys tave. Bet mopsas
nesiliovė žaidęs, o sargis žiūrėjo į jį labai palankiai. Ar matai, pasakė Romuko tėvas, sargis už tave geresnis. Jei su tavim ima žaisti mažesni tavo broliai ir seseris, visada baigėsi tuo, kad tu juos prikuli. O sargis žino, kad dideliam ir stipriam gėdas kriausti mažą ir silpną. Senelis. Visai nukaršo senelis. Prastai matė, prastai girdėjo, jo rankos ir kojos drebėjo iš senumo, kelia šaukštą prie burnos, sriuba laistosi. Nepatiko tai sūnui ir marčiai, ėmė jie tėvo drauge prie stalo nebesodinti, užgrūdo už krosnės ir valgį paduodavo moliniai lėkštėj. Sudrebėjo kartą seneliui ranka, lėkštė iškrito ir sudužo. Dar labiau supiko sūnus ir marti, ėmė valdinti tėvą iš seno medinio dubenėlio. Senelio sūnus turėjo mažą sūnelį. Sėdi kartą berniukas ant grindų ir dėlioja kažką iš skedrelių. Ką čia darai, vaikeli? Klausė jį motina. Dėželę, atsako vaikas. Kai jūs su tėtuku pasensit, aš jūs ir valdinsiu iš medinės dėželės. Susižvalgė tėvas su motina, paraudo. Nebegrūdo nuo to laiko daugiau senelio už krosnės, nebevalgdino daugiau iš medinio dubenėlio. Pasodink senelio už krosnės, žiūrėk, tave anukai irgi ten pasodins. Gerbk seną, juk pats ateis laikas, irgi būsi senas. Vaikai miškelyje. Du vaikai, broliukas ir sesytė, išėjo į mokyklą. Jie turėjo praeiti pro puikų, ūksmingą miškelį. Kelias einant dulkėjo ir buvo labai karšta, o miškelyje vėsu ir smagu. Žinai ką, sako brolis seseriai. Į mokyklą mes dar spėsim. Dabar mokykloje tvanku ir nuobodu, o miškelyje turbūt labai smagu. Paklausyk, kaip ten gėda paukščiukai. O kiek voveraičių šokinėja ant šakų? Gal užsukime ten sesutę? Seserį patiko brolio pasiūlymas. Numetė vaikai vadovėlius į pievą, susikibo rankomis ir dingo žaliuose krūmuose po garbanotais beržais. Miškelyje tikrai buvo smagu ir triukšminga. Paukščiai be paliovos skraidžiojo, čiulbėjo ir krykštė. Ant šakų šokinėjo voveraitės, vabalai triusė žolėje. Pirmiausia, vaikai pamatė geltoną vabalą. Pažaisk su mumis, pasiūlė jie vabalui. Of, mielai, atsakė vabalas. Of, bet neturiu laiko. Turiu maisto paieškoti. Pažaisk su mumis, pasakė vaikai, gelsvai pukuotai bitutei. Bzzz, nėra kada man žaisti su jumis, atsakė bitutė. Bzzz, turiu medų rinkti. O tu, ar nepažaisi su mumis? Paklausė vaikai skruzdėlės. Bet skruzdėlė neturėjo laiko net jų išklausyti. Ji vilko tris kartus už save didesnį šiaudą ir skubėjo statyti savo įmantraus būsto. Vaikai paprašė voveraitę su jais pažaisti, bet voveraitė mostelėjo savo papurusią uodegą ir atsakė turinti pasirinkti žiemai riešutų. Balandis pasakė, brrr, aš kraunu lizdą savo mažiems vaikučiams, neturiu laiko. Pilkas kiškelis bėgo prie upelio prausti savo snukučio. Baltam žemuogės žiedui taip pat nebuvo kada žaisti su vaikais. Pasinaudodamas puikiu oru, jis skubėjo laiku prisirpinti savo sultingą, skanią uogą. Vaikams pasidarė liūdna, kad visi užsijėmė savo darbais ir niekas nenori žaisti. Nubėgo jie prie upelio.
klupdamas ant akmenėlių, upelis čiurleno per mišką. Tu turbūt neturi ko veikti, pasakė jam vaikai. Pažaisk nors tu su mumis. Kaipgi aš neturiu ko veikti, piktai čiurleno upelis. O jūs, tinginiai, pažiūrėkite mane. Aš dirbu visą dieną ir naktį, ir ne valandėlės negaliu pasilsėti. Ar aš negirdau žmonės ir gyvulius? Kas jei ne aš skalbia baltinius, suka malūno ratus, neša valtis, gesina gaistrus? Aš tiek turiu darbo, kad man net galva sukasi. Pridūrė upelis ir nubėgo per akmenis tolin. Vaikams pasidarė dar liūdniau. Jie pamanė, kad būtų buvę daug geriau, jei pirma būtų į mokyklą nuėję, o vėliau, eidami iš mokyklos, užsukė į miškelį. Staiga broliukas pamatė ant žalios šakelės, tupint mažytę gražią sniegeną. Ji rodos tupėjo labai ramiai ir neturėdama ką veikti, niūniavo linksmą dainelę. Ei tu, linksmoji dainininkė, sušuko sniegenai broliukas, tu tikriausiai neturi ko veikti, pažaisk su mumis. Kaip, sušvilpė įsižeidusi sniegena, ar aš neturiu ko veikti? Ar aš negaudžiau visą dieną vabzdžių, kad galėčiau išmaitinti savo mažyčius? Aš tai pavargau, kad sparnų pakelti nebeįstengiu. Ir dabar dainelė mygdau savo mielus vaikučius. O jūs ką veikėt šiandien, tinginėliai? Į mokyklą nėjote, nieko neišmokote, lakstote po mišką ir dar trūkdote kitiems darbą dirbti. Eikite geriau, kur esat pasiusti, ir atminkite, kad tik tam malonu pasilsėti ir pažaisti. Kas padirbėjo ir atliko viską, ką privalėjo atlikti. Vaikai susigėdo, jie nuėjo į mokyklą, nors į pamokas pavėlavo, bet buvo atidus ir stropus.